Sveiki visi sulaukę dar vienos skatino žinių laidos iš Norvegijos. Aš Norvegijoje gyvenu daug metų, skaitau norvegišką spaudą, galvoju, analizuoju ir pateikiu jums tas naujienas, kurias norvegai skaitė savo spaudoje su savo tam tikrais pamąstymais, kurie galbūt kartais yra teisingi, kartais ne. Visai būna, tai vat. Pradėkime nuo to, kad dabar šiuo metu stovi visi malūnsparniai, apie 50 malūnsparnių stovi ant žemės, taip sakykim. Jie neskrenda, jie turėtų skristi į naftos platformas tam, kad paimti iš ten žmonės ir kitus žmonės ten nugabenti, kad jie pasikeistų, kaip sakyt, darbuotojai. Kodėl tie malūnsparniai stovi? Todėl, kad malūnsparnių, taip sakykim, vadas atsistatydino nelauktai. Ir visi malūnsparniai sustojo. Ir dabar niekas nežino, ką daryt. Pagal visą tvarką tam, kad malūnsparniai skraidytų, turi būti tasai malūnsparnių vadas darbe. Jo nėra, naujo vado nėra, malūnsparniai neskraido, žmonės sėdi platformai, toliau siurbia naftą ir dujas. Nu ir valdžia sako, kad nieko baisaus, tie žmonės, kurie sėdi platformose, jie įpratę, kaip sakyti, ekstremaliom sąlygom dirbti, kai būna blogas oras ir kai nieks pas juos negali atskristi, tai sako, jie išgyvens, viskas tvarkoja, bet kol kas malūnsparniai stovi, tikimasi, kad jie tuoj pradės skraidyti, bet kol kas yra taip, kaip yra. Daugėja patyčių mokyklose, jeigu taip trumpai, smarkiai daugėja, taip sakykim. Tai čia toks trumpas. Kalba eina šitam straipsnėje apie Bergeno kalėjimą ir keli suimtieji, kurie sėdi kalėjime tam, padavė valstybę į teismą dėl žmonių teisų pažeidimo. Tai vienas žmogus buvo nuogai išrengtas 500 kartų, tam, kad patikrint, ar jis neturi draudžiamų daiktų. Taip pat ir moteris buvo tikrinama daug kartų, irgi nuogai išrengta buvo ir tai irgi pažeidė jos teisės kaip žmogaus. Tuo metu, kai ją tikrino, jinai sirgo mėnesiniam, taip sakykim, ir netgi buvo jai ištrauktas tamponas, kad pažiūrėti, ar nėra kažkokių tai paslėpta tenai draudžiamų daiktų. Vienu žodžiu, prasidėjo toksai dar vienas eilinis skandaliukas su žmonių teisių pažeidimais Norvegijai. Tai vat, nu vat, tokios vat naujienos, nelabai linksmos. Svalbarge šitas politikas sakė, kad jis daugiau ne kandidatuos į savo, reiškia, kaip čia jisai vadinasi, nu, vietos politikas, jisai nekandidatuos, nes jisai pasakė, kad Svalbarge pasibaigė demokratija, taip sakykim, dėl to, kad pagal seniau galiojusią tvarką, tam, kad Svalbargo gyventojai, kurių yra 2500, maždaug iš jų 750 yra užsieniečių, tai tam, kad galėtų žmonės balsuoti savivaldos rinkimuose, užtekdavo pragyventi 3 metus Valbarge ir tu galėdavai balsuoti. Bet taip, kai pakeitė dabar įstatymus, tai neužtenka pragyventi 3 metus Valbarge, reikia 3 metus pragyventi žemyninėje dalyje, kitaip sakant, Norvegijoje. Ir jisai sako, kad tai yra nesąmonė ir kad trečdalis dabar žmonių neteko teisės balsuoti ir kad tai yra, nu, nedemokratiška tokia vat situacija. Čia toksai sudėtingas straipsnis, aš jį netgi išsiverčiau, bet išsiverčiau ir daug kartų skaičiau lietuviškai, ką tai reiškia. Tai mintis yra tokia, kad yra toksai toriumas, taip sakykim, tokia medžiaga, toj kur tas mano išverstas straipsniukas yra. Ta medžiaga, jinai gali aprūpinti Norvegiją, reiškia, 2000 metų priekį branduolinę energiją. Tai va, tai yra, nu, pirmiausia yra sakoma, kad negalima pereiti prie žaliosios energijos be atominės branduolinės energijos. Kitaip sakant, jeigu nori, kad viskas būtų švaru ir žalia, vis tiek turi būti atominės elektrinės. Tai va, ir tasai dalykas, aiškia, Norvegija turi trečią pagal dydį torio telkinį pasaulyje ir teoriškai tai gali aprūpinti Norvegiją energiją ateinantiems 2000 metų. Toris yra radioaktyvus elementus, kurio be kita ko randama uolienos akmenyse. Reiškia, tai yra tokia medžiaga, kuri negali būti tiesiogiai skaidoma, jinai turi būti naudojama branduolinėje energetikoje, turi būti
uždegta neutronų. Pigiausias ir lengviausias būdas tai padaryti - paveikti į urano izotopo 235, kuris yra labai radioaktyvus ir šiuo metu naudojamas įprastos atominės elektrinėse. Pradėjus šią reakciją, toris bus paverstas urano 233, kuris gali suskaidyti ir išleisti milžiniškus energijos kiekius. Vienu žodžiu, ir to torio yra Norvegijoje daug yra. Ir jisai, nu, yra, kaip sakykime, ne tai, kad ateitis, bet jeigu viską teisingai daryti, tai galima pigiai aprūpinti Norvegiją elektros energiją. Tai va. Gera naujiena yra ta, kad nuo pirmos spalio dienos apie 15% krenta medienos kainos. Jos per paskutinius metus išaugo apie 31%, o nuo pirmos spalio dienos kris apie 15%. Tai sako, nu, neaišku, kaip čia bus, bet sako, galbūt tai išjudins nekilnojamo turto rinką. Aš, aišku, abejoju tom, bet, kaip sakyt, reikia tikėti, kad viskas bus gerai. Dabar vėlgi Norvegijoje yra tokia situacija, kad maždaug 30% norvegiškų įmonių ir valdiškų organizacijų neranda savo tinkamų darbuotojų. Tai aš galiu pasakyti iš savo patirties, kaip sako Atvičiajus Zabazar. Per paskutinės 2 savaitės aš buvau maždaug 8 darbo pokalbiuose. Gavau 5 darbo pasiūlymus, kad jau ateik dirbti, viskas gerai. 2 iš jų aš iš karto atmečiau, nes man netiko jie, liko 3. Ir kai šitie 3 liko, aš renkuosi vieną iš 3, mat kitą savaitę greičiausiai kažkurį vieną išsirinksiu. Ir kol aš besirinkau vieną iš 3, atsirado dar 4, pats geriausias darbo pasiūlymas, kur aš labai labai norėčiau ten dirbti ir tikiuosi, kad man ten pavyks dirbti, aš darysiu viską, kad ten dirbti. Tai link kur aš suku, kad jeigu truputėlį dabar įdėti pastangų, tai yra siūsti savo CV, skambinti, ieškoti, domėtis, žiūrėti darbo skelbimus, tai šiuo metu Norvegijoje yra kaip niekada geras laikas rasti darbą kablelis, pakeisti savo esamą darbą į geresnį darbą. Ir tokios situacijos Norvegijoje niekada nebuvo. Jinai panaši buvo prieš krizę 2008 metų. Panaši buvo situacija, bet nebuvo tokia dramatiška kaip dabar, kad taip smarkiai trūktų darbuotojų visur. Visur, tai pavyzdžiui, Amerikos ambasada šiuo metu ieško darbuotojo apsauginio. Karalius ieško valytojos, jisai ieško tos valytos gal jau metus laiko ir niekaip vis neranda. Tramvajų vairuotojų reikia, metro vairuotojų 20 gal reikia, food doro, ta, kuri išvežioja maistą, jiems 2000 darbuotojų reikia. Nu, aš galėčiau vardinti ir vardinti, autobusų vairuotojų reikia gal 30 osle. Esmė, kad labai labai yra didelė paklausa darbuotojų ir nerandama yra tie žmonės. Nežinau, kur žmonės dingo, aš vat irgi klausiau vieno darbdavio, sako, kaip tu manai, kur žmonės dingo? Sako, nu, nežinau, sako, gal čia dėl koronos susiję, nu, sako, gal ir susiję, bet žmonės tai turėtų atsirasti. Vienu žodžiu, šitam straipsnį yra rašoma, kad apie 30% įmonių neranda darbuotojų. Tai kas norite rasti arba pakeis darbą, pats laikas ir aš tą daryti ir aš su tuo pats susidūriau. Buvo toksai mitingas prie Sturtingito šią savaitę, aš apie jį sužinau po laiko, kaip sakyt, ir visai atsitiktinai, apie jį nebuvo niekur labai skelbiama, žmonės streikavo, piketavo dėl elektros kainų. Tai va, toks buvo dalykas. Mergina 23 metų, Cecilija, nusipirko, reiškia, butą. Ir sako, kad jinai pirko ten 30 kvadratinių metrų būtą už 3 milijonus, sako, labai brangu, viskas tas tiesa, bet sako, o ką man daryti, reiškia, pinigai nuvertėja ir taip kaip jinai nusipirko būtą ir dabar pakilo palūkanų normos, jinai sako, aš taupau visur, kur tik tai galiu, kad tą butuką išlaikyti, tai vat, nu, dabar vat tie žmonės, kurie nusipirko butukus savo pirmus ir, reiškia, galvojo, kad viskas bus gerai, o čia op ir pakėlė palūkanų normą Norvegai ir sakė, dar kartą pakels lapkričio mėnesį. Švedai taip pat pakėlė palūkanų normą visų procentų,
visų procentų ir jinai dabar yra 1,75% šiuo metu Švedijoje. Švedijoje krenta smarkiai būtų kainos, ypač Stokholme. Ir vat sako, dabar norvegai paskaičiavo taip maždaug iš akies, kad jeigu yra šeima iš 4 asmenų, tėtis, mama ir 2 vaikučiai, tai per metus jų išlaidos padidės apie 45 tūkstančius Norvegijos kronų. Ir čia yra vat tokia lentelė, reiškia, anksčiau 21 metais kūrų išleidavo tiek pinigų, po to dabar išleidžia tiek. Padidėjo tiek. Nu va, tai reiškia, šildymui išleisdavo tiek ir dabar padaugėjo tiek. Vienu žodžiu, viso suma sumarum išeina maždaug 45 tūkstančiai kronų per metus padidėja išlaidos, tai yra grubiai 2 tokios paprastos algos arba viena labai labai gera alga mėnesio. Tai va, taip kaip norvegai moka daug už elektrą, mes irgi neišimtis, tai buvo surinkta 2,5 milijardo kronų, konkrečiai Oslo komunas surinko už elektrą. Ir sako, kaip gerai, kad šitie 2,5 milijardų, jie išgelbės mūsų biudžetą, reiškia Oslo biudžetą nuo krizės. Ir sako, vat, pagrindiniai iššūkiai, kodėl čia viskas taip blogai, tai yra karas Ukrainoje, reiškia klimato visa tas dalykas, koronos visi dalykai. Ir tas dalykas, kad viskas dabar bus dar brangiau, reiškia. Nu ir va sako, tie 2,5 milijardo labai gerai biudžetui, nes dabar viskas bus biudžete gerai. Toks naujas tyrimukas padarytas yra, kad tie vaikučiai, kurie yra dabar maži, tarp 9-11 metų, kad, reiškia, nuo šios dienos pradedant, jie, taip kaip naudojasi išmaniaisiais telefonais, tai maždaug 11 metų savo gyvenimo jie praleis naudodamisi telefonais. Bendrai, vat tiek, kiek jie gyvens, tai 11 metų iš jų bus susijęs su naudojimusi telefonais. Vyksta streikas mokytojų toliau ir Adrianas, jisai laukia, kol baigsis streikas ir tai jam yra labai negerai, jisai neina į mokyklą ir per koroną jaunėjo ir tas arenas ir va dabar sėdė tas 10-metis berniukas, kuris neina į mokyklą, sėdė ant tokio gero sportinio fotelio, taip sakykim, 2 ekranai yra, laikrodis pasišmanus, ausinės, jau akiniai yra, jau akutės sugadintos, jau yra viršsvoris, tai kaip sakyt, hemorojus ir visi kiti dalykai welcome. Nu ir va, toksai sėdė, reiškia, savo prie interneto su 2 monitoriais, toliau gadina akis, gadina viską, valgo nelabai turbūt tiek, kiek jam reikėtų ir va, nu, toks va jaunimas išeis. Pergyvenama yra vėlgi dėl vaikų psichinės būklės, dėl, reiškia, kuris susijusiu su streiku šiuo metu, kur mokytojai streikuoja. Aš, aišku, asmeniškai palaikau visus, kurie kovoja už savo teisės ir streikuoja, tai valio. Bet sako, kad vaikams jau kirto koronos visi dalykai, tai dabar dar ir kirs mokytojų streikai. Ir vėl, vat, gydytojai pergyvena dėl vaikų psichinės būsenos dėl to, kad mokytojai streikuoja. Valstybė išleidžia maždaug 10 milijonų kronų sekso žaisliukams pirkti. Nuo 15 metų, 2015 metų yra tokia nauja programa, kad jeigu jums reikia kažkokio sekso žaisliuko patenkinti savo seksualinius poreikius, jūs kreipiatės į NAVą ir jeigu jūs neturite pakankamai tam pinigų, NAVAS bendradarbiauja su tokia įmonė, kuri vadinasi Quintent. Ir jinai, reiškia, dirba su NAVA. NAVAS apmoko jums tą, reiškia, žaislinį, čia kaip sako, penio pompą. Nežinau, ką ten penija pompuoja, bet yra kas prisipompuoja matomai. Po to ten visokie kitokie sekso žaisliukai. Ir, reiškia, žmonės, kai patenkina savo seksualinius poreikius, jie būna laimingesni, sveikesni, mažiau depresijos, mažiau streso, viskas būna eu, reiškia, geriau. Nu ir va taip va valstybė rūpinasi tais, kurie turi tam tikrų poreikių. Šitasgi straipsnis, apie ką jisai yra? Aha, jisai yra apie šitą merginą. Jinai atsidūrė tokioj keistoj situacijoje, jinai studijuoja magistratūrą ir jinai turėtų būti mokytoja. Bet taip kaip dabar streikuoja mokytojai, daug labai mokytojų streikuoja, paskutiniu metu skaičius buvo gal 8000 ir ten kas savaitę po 3-500 prisijungia naujų mokytojų prie to streiko. Ir jinai dabar atsidūrė tokioje situacijoje, kad jinai negali atlikti praktikos mokykloje, jinai turėjo atlikinėti praktiką, bet taip kaip mokytojas toj mokykloje, kurioje jinai turėjo atlikinėti praktiką, pas kurį turėjo, reiškia, atlikinėti, jisai streikuoja, tai gali būti taip, kad jinai praras visus metus savo mokslo ir galės tik tais kitais metais atlikinėti praktiką, nes jinai negali gauti diplomo šiais metais, nes bus netlikus praktikos. Tai va toks dalykas yra. Norvegai pasistatė čia tam tikroj vietoj
vėjo tuos putukus, kurie pučia ant vėjų gamina elektrą. Ir reiškia apie 714 pastatė tų putukų ir apie 7500 namų ūkių yra aprūpinami elektra. Tik yra vienintelė tokia problema, kurią reikia išspręsti per ateinančią savaitę. Jeigu jinai nebus išspręsta, tuos vėjo putukus sustabdys. Tai problema yra ta, kad vėjas pučia per smarkiai. Ir tie putukai sulūžta ir krenta ten truputėlį, nu negerai, jie net laiko vėjo. Tai sako, jeigu nesutvarkysit, reiks juos atjungti, nes nu, nesaugu yra. Oslo universitetinė ligoninė, reiškia, mažina temperatūrą iki 19 laipsnių pas save, nors iš pradžių aš girdėjau, sakė, kad ligoninės įkalinimo įstaigos lygtais senelių namai nemažins iki 19 laipsnių, bet dabar sako, kad mažins. Oslo bažnyčiose bus apie 15 laipsnių šilumos, tai kaip sakyti, nu, dievui tas netrukdo su dievo kalbėti, bet vis tiek 15 laipsnių, tai, na, aišku, jeigu laukia bus minus 15, tai čia viduj 15, 30 laipsnių skirtumas, tai ok, bet, nu, šiaip 15 šalta ir melstis, ir, nu, šaltoka. Ir Oslo oro uostas Gardemono irgi mažina temperatūrą 1-2 laipsniais, tai irgi išeis grubiai apie 19. Vat apie Gardemoną, tai nieko baisaus, aš manau, kad mažina, nes žmonės vis tiek apsirengia vaikšto, nu, nes keliauja, tai, kaip sakyti, rūbų nenusirengė, jie atėjo oro uostą, ne taip kaip į ligoninę. Tai va, tai nu, toks va, taupimas vyksta po truputėlį. Ir Handelsbankenas pasakė dabar jau, nes iš pradžių truputėlį kitaip sakė, kad sako, bus sunkus nusileidimas. Kitaip sakant, nu, bus truputėlį blogiau, negu galvojo iš pradžių ekonomikoje. Tai vėl, kai bus, nieks nežino, bet gąsdinama yra, kad bus, ruoškitės. Tai, nu, žiūrėsim. MDG partija reikalauja, kad būtų nustota prekiauti su Rusija, Norvegų, nes nu, pinigai skiriami Rusija šiuo atveju, tai jinai turi už ką kariauti. Tai vat, Norvegai toliau prekiauja ir viskas gerai buvo. Latvija uždarė sieną rusams, kurie bėga nuo mobilizacijos, nes Rusijoje paskelbta mobilizacija dalinė ar kokia jinai tenai, reiškia ruseliai, kad eitų kariauti. Tai rusai bėga iš Rusijos, kad nereiktų kariauti, o Latvijai uždaro sieną rusams, kad rusai eitų kariauti. Čia aš taip suprantu, nes jeigu Latvijai norėtų, kad rusai nekariautų, tai atidarytų sienas, visi ruseliai pabėgtų iš Rusijos ir nebūtų kam kariauti. Bet tai kaip Latvijai uždaro sieną, tai aš taip suprantu, kad Latvijai nori, kad karas toliau vyktų. Sako, jūs rusai niekur nebėkit, grįžkit atgal pas save namo, imkit gyklą ir eikit kariauti. Taip pat pasielgė ir visos trys Baltijos šalys tame tarpe į Rusiją ir Agnė Bilotaitė. Reiškia, irgi pasakė, kad jinai neleis rusams atbėgti iš Rusijos ir sako, tegu rusai būna savo Rusijoje, nu, suprasti, tegu kariauja. Tai aš taip suprantu, nes, nu, kaip kitaip. Fudoro streikas turėjo būti, jisai neįvyko, tai susitarė lygtais dėl apmokėjimo, kad būtų tiems darbuotojams, kurie dirba Fudorui, viskas ok. Tai vat, kaip minėjau, Fudorui trūksta apie 2000 darbuotojų, tai viena iš tokių įmonių. Ir vat, čia irgi toks dalykas, karas karu, bet du ruseliai ir vienas amerikietis skrenda į tarptautinę tą, reiškia, stotį kosmose. Nežinau, kaip baigsis tam vienam amerikiečiui, kai bus du ruseliai, gal jisai gaus truputėlį vieną gerą, bus matyt, bet aš amerikiečių vietoj neskriščiau su dviem rusais į kosminę stotį, bet jie visgi skrenda, nes, nu, karas karu, o į kosmosą kažkaip skrist reikia. Bergene buvo 47 žmonės paskiepyti negaliojančią COVID vakciną, kuri baigėsi įgaliojimas ir sako, kad nu, sako, viskas čia gerai, kad ta vakcina negalioja čia savaitę ar kiek laiko, nieko baisaus, sako, tik tai yra netvarka, kad tokia, nu, klaida įvyko, sako, negerai, kad taip įvyko. Bet sako, šiaip viskas gerai, kad ten savaitę negalioja, sako, no problem. Ir aš dabar galvoju, jeigu vat, suvalgytų žmogus mėsos gabalą, kuris savaitę laiko negalioja, tai kaip būtų jam irgi viskas gerai, arba ten koks, nu, kitas maistas, kokį, kur negalioja jau toks rimtesnis. Manau, kad būtų nelabai gerai, bet jeigu vakcina, tai sako, viskas gerai čia. Nieko tokio. Maistas. Aš šitą dalyką mačiau gal prieš metus laiko pirmą kartą. Jisai vadinasi, jeigu taip išversti lietuvių kalbą, būtų
šiukšlių, maisto šiukšlių nardytojai, gal taip, į konteinerius. Į konteinerius nardantis, reiškia, nardytojai. Tai va. Šitas vyrukas, jisai anksčiau buvo virėjas, keliolika metų dirbo virėjo ir po to gavo invalidumą ir dabar nedirbo virėjo. Ką jisai daro? Jisai renka iš šiukšlių konteinerių maistą, jis vakarai eina prie parduotuvių, kurios yra uždarytos, bet jis ateina ten iš kitos pusės, reiškia, prie parduotuvės, ten yra konteineriai, kur parduotuvės išmeta maistą, kuris jau nu, negali būti parduodamas klientams, jisai yra geras maistas, bet, nu, baigėsi va data, va šiandien baigėsi, o jau rytoj tu jo negali parduoti, nes jis vakar baigė galiot. Tai norvegai išmeta tą maistą, o jisai ką daro? Jisai, reiškia, užsideda prožektoriuką, pasiema pirštinaitės guminės ir ieško maisto. Ir sutaupo jisai nemažai pinigų, apie tai buvo televizinis tokia laida, šou apie jį. Va, tikras norvegas, nekoks tai tenais užsienietis. Ir jisai sako, aš sutaupau daug pinigų ir už tuos pinigus, kur sutaupau, mūsų šeima keliauja, reiškia, viskas gerai. Ir, va, reiškia, nu, kalba eina apie tai, kad norvegai per metus išmeta apie 400, toj pasakysiu, kad nenusišnekėt labai, 400 tūkstančių tonų maisto norvegai išmeta per metus, kurį galima būtų dar valgyti. Tai ką aš ir sakau apie Norvegiją, sakiau ir sakysiu ateityje, kad ir kaip blogai būtų Norvegijoje arba visam pasauliu, Norvegija turi kur taupyti. Vat yra išmetamas maistas, kurį dabar norvegai išmeta, nes nu, neskanu, nenoriu, pavalgiau, nepatinka ten. Tai vat kai bus labai blogai, arba jeigu bus labai blogai, norvegai to maisto neišmes ir suvalgys ir viskas bus ok. Bet to šalis, kurios jau dabar badauja, o tokių šalių yra daug, tai vat ten bus, kaip norvegai sako, iššūkiai tam tikri. Tai va, tai čia toksai apie maisto gelbėtoją straipsniukas. Šita mergina, jinai vėl, apie ją buvo kalbėta anksčiau, bet dabar įvyko toks dalykas. Jinai fizioterapeutė yra. Jinai mokslus baigė Danijoje ir taip kaip jinai mokslus baigė Danijoje, jinai negalėjo dirbti Norvegijoje. Šiaip vat eiti ir dirbti, nes jinai turėjo danišką, reiškia, tą diplomą. Kad jinai galėtų dirbti Norvegijoje, jai reikėjo metus laiko pradirbti nemokamai ligoniniai, ar kur čia jinai, reiškia, tą viską jo, ligoniniai. Kad jinai galėtų pradėti dirbti jau už pinigus. Ir dabar pasikeitė įstatymai, pasikeitė tvarka ir jinai galės jau dirbti, kaip sakyt, mokamai, ne nemokamai. Ir kiti žmonės, kurie, reiškia, atsidūrė, buvo tokio situacijoje kaip šita mergina Ūda, jie dabar galės dirbti už pinigus, nereiks metus laiko dirbti nemokamai. Ūkininkas šitas kalba apie tai, kad šiaurė pietus rytiniai Norvegijos dalyje, kuo toliau, tuo sunkiau tampa gauti dirbamo žemės, dėl to, kad daug žemės yra parduodama namų statytojams, vystytojams, jie ją pakloja plytelėmis asfaltu ir nelieka kur auginti, reiškia, maisto. Nu kaip nelieka, sunkiau ir sunkiau vis yra užauginti maistą, nes žmonės derlingą žemę užkloja asfaltu. Tai vat jisai sako, kuo toliau, tuo labiau taip yra ir sako, dar dvi gal kartos ir jau nebus iš vis kur čia auginti kažką rytiniai Norvegijos dalyje. Į Bergeno komuną leido, atšaukė įstatymą, kurį buvo priėmę, leido naudoti, kaip aš čia supratau, o čia matot paveiksliukas yra Bergenas ir va tokie dūmeliai, toks rūkelis, tai čia ne dūmelis, čia yra dūmai iš kaminų žiemą. Vėjo nėra, žmonės šildosi malkomis ir dūmai kyla. Tai va, ir tada oras užterštas būna. Tai sako, atšaukė tą įstatymą, kuris buvo priimtas sausio mėnesį 21 metų, kad žmonės negali naudoti savo namuose kažkokių ten senų pečių krosnių, tik naujas geras gali naudoti, o senų buvo negalima naudoti ir dabar irgi galima bus deginti kažkokias tai, kaip čia parašyta, buvo nuodingas malkas. Nežinau, kas tas yra nuodingos malkos, bet reiškia, taip kaip nu, žopa yra šalta bus, tai sako, galit jau viską deginti ir padangas galit deginti ir ką norit. Na, aišku, padangų negalima, bet vienu žodžiu, palengvino bergeniečiams, galite šildytis, kad būtų šilta. Testuojamas yra pirmas Europoje toksai Stavangerio regione, Stavangerio mieste dronas, kuris galės nuskraidinti greitai ir tiksliai medicininę įrangą, kur jos reikia, tai vat toksai droniukas greit hop ir nuskraidins tą įrangą, tai toks vyksta bandymas. Yra toksai
Mongstado tokia elektrinė, jinai dujomis šildoma yra, dujomis kūrenama, jinai gamina elektrą. Ir ją norėjo uždaryti šių metų vasarą, bet sako, palaikom iki spalio mėnesio, nes sako, nu tokia situacija nelabai gera yra, kad uždaryti. Nu sako, gerai, palaikom iki spalio mėnesio. Nu ir dabar pasakė, jau kad sako, spalio mėnesis jau atėjo, sako, davai palaikom iki kitų metų vasaros, neuždarom jos. Nu sako, gerai, palaikom, bet sako, kainuos remontas 75 milijonai, sako, nieko tokio, suremontuosim. Laikom, nes nu, žiema ateina, tai vat, irgi geras toks dalykas. Equinoras, tai yra buvęs Statoilas, jisai susitarė 10 metų su Lenkų įmonė, kad gabens tieks Lenkams dujas ir kad tai patenkins apie 15% dujų rinkos, kurios reikia Lenkams. Ir apie Lenkus toks fokusas Marokosas irgi girdėjau pletkų lygyje, bet kaip sakyti, nu čia tokia laida, čia nerimta laida, tai galima papletkavot. Reiškia, žmonės kalvarkėse Vilniui turgui šneka tarp savęs pagyvenę žmonės, sako, leva, matot, kaip pas mus brangi elektra, dujos, o va Lenkijoje, sako, ten ar 5 ar 7 kart brangiau, sako, tik 10 euro centų. Ir tada kiti vėl taip žmonės tyliai sako, tai gal ir neblogai būtų, jeigu mes su Lenkai susijungtume ir maistas būtų pigus, ir dujos, ir elektra, ir vertybės būtų europietiškos, nebūtų tų gėjų visų, taip, nu, žmonės taip pakalba truputėlį, tyliai kol kas kalba. Tai va, šitie tokie kirminukai, jie su jais irgi daromos yra eksperimentas, jie suėda plastiką. Nes plastikas apie 85% visų šiukšlių vandeninė yra plastikas ir 10% visų šiukšlių pasaulyje irgi yra plastikas. Tai va tie tokie kirminukai, jie kažkaip gali suėsti plastiką ir bus viskas labai gražu ir gerai. Šitos moters vardą siūlau užrašyti auksiniam raidėm, atsiminti, vaitinai atrodo taip. Jos vardas yra Sylvie Lishaug. Gražiai moteris, viskas tvarkojasi, viskas gerai, jinai labai kalba norvegiškai keistai, aš nieko nesuprantu, ką jinai kalba, bet čia labai gerai perskaičiau, ką jinai pasakė. Jinai pasakė, nustokite prisidengti karu Ukrainoje dėl problemų, kurios prasidėjo prieš karą. Ir sako, visos energijos kainos kilimai ir viskas prasidėjo gerokai prieš karą. Ir sako, nustokite prisidenginėti karu ir sakyti, kad dėl visko kaltas karas. Tai vat jinai kaip sakyti, išdryso pasakyti, kad karalius nuogas. Norvegijos ministras pirmininkas Ture ir dabar čia jį tarkuoja toliau. Vėlgi, yra sakoma, kad Norvegija uždirbo šiais metais uždirbo 1500 milijardų iš naftos ir dujų, o kitais metais uždirbs 1900 milijardų iš naftos ir dujų, dėl to, kad Ukrainoje vyksta karas. Ir sako, ministras pirmininkas nuvyko į Ukrainą, davė ten 10 milijardų, o sako, uždirba tūkstančius milijardų iš karo Ukrainoje ir sako, kodėl taip yra, Norvegai uždirba, turi duoti labai daug pinigų, o jie neduoda. Kokie Norvegai negeri, neduoda pinigų, bet duoda ginklų Ukrainoje, kad kariautų. Ir taip pat Norvegai, kaip ir Baltijos šalis ir Lenkija, Norvegai irgi neįsileidžia dabar rusų. Tiek rusai, reiškia, kurie galėtų bėgti iš Rusijos, kad jiems nereiktų kariauti, Norvegai irgi uždarė sieną, sako, stop, nazad, eikite kariauti. Kariaukite, nes tada mes daug labai uždirbam iš naftos ir dujų. Tai viskas va taip kol kas. Naujas toksai bandymas yra daromas, nežinau kaip čia jis atrodys, bet reiškia, kai policija jūs sustabdys, nu greičiausiai jūsų ir mūsų nesustabdys, bet kai policija stabdo žmonės Osle, dažnai būna, kad jie sustabdo žmonės iš tam tikrų mažumų. Nu, suprask, kalba eina apie kažkokius juodukus gal kažkokius ten kitokius žmonės, bet ne norvegus dažniausiai. Ir dabar, kai policija jūs sustabdys, jums duos kvitieringą, čekutį duos, reiškia, čekį duos, kad jūs sustabdė, dėl to, kad sustabdė. Neįsivaizduoju, kas čia bus, bet reiškia, kalba eina apie tai, kad norvegai, policija, reiškia, dažnai sustabdo tuos, kurie yra įtartini. Nu, įtartini yra tie, žinot, kurie. Tai va, tai sako, dabar, kai sustabdys, joms duos čekutį, ką jie darys, to iš čekutį, aš nežinau, bet turės čekį, kad jį sustabdė. Ebolos prasidėjo reikalai Ugandoje, tai sveikatos organizacija sako, kad čia reiškia tas virusas, tas anas, tai gal žiūrėkite, nepavyko su apekropinais tais Obamos spogeliais, tai gal pavyks su Ebolo šiais metais, nežinau, kaip sakyt, laikom čiūrikus, žiūrėsim.
Čia šitas straipsnis, kaip pradėjau skaityti, galvoju, kaip gerai, 40% atpigs vienkartinis bilietas Osle, jeigu važiuosite metro, reiškia autobusu, tenai šituogi tramvajum, 40%, nu iki 40%. Ir aš galvoju, blecha muha, kaip gerai atpigs, reiškia, bet pasirodo, čia jau po to rašo, kad vidutiniškai 20% atpiks, o po to toksai, vat, iš vis, pačioje jau taip į pabaigą, reiškia, parašyta yra, kad jojo, viskas atpiks, viskas čia gerai bus, bet, vat, kurgi čia tas, tai va, bet sako, bet mėnesinis bilietas netpiks, bus toliau 814 kronų. Tai kame visas fokusas yra? Fokusas yra tame, kad kai jūs naudojatės išmaniojų telefonų ir tą programėlę routerio, reiškia appsų taip vadinamu, jūs kiekvieną kartą, kai perkat vienkartinį bilietą, kuris šiai dienai kainuoja 39 norvegiškas kronas, jūs kiekvieną kartą, kai perkate, ten skaičiuoja, kiek jūs kartų pirko tą vienkartinį bilietuką ir jums visis pigiau ir pigiau ir ant galo išeina, kad jis ten, nu, vat, iki 40% pigiau būna. Tai reiškia, žmonės moko daugiau važinėti viešuoju transportu iš vienos pusės, bet iš kitos pusės, jeigu jūs važinėjat visą laiką, tai jūs perkat nuolatinį bilietą ir jis jums visai neatpigo. Tai va čia toks kaip ir gerai, bet kaip ir toks, nu, truputėlį apgavystė, aš skaityčiau. Ir kitas dalykas apie važiavimą transportu, tai čia jau tikrai ne apgavystė, viskas yra iš tikrųjų taip, kad nuo 18 valandos Oslo mieste, jeigu jūs esate suaugęs žmogus ir turite nuolatinį bilietą, galite su savim vežtis iki 4 vaikų, kuriems yra iki 17 metų. Ir tie vaikai keliaus su jumis nemokamai. Tai vat toksai yra, nu, toks dalykas neblogas, kas turi vaikų. Švedijos atominiai elektriniai įvyko komponentų toksai nuslydimas. Reiškia, atominė elektrinė Švedijoje keitė, ten darė, kažką remontavo, kažkokie elementai truputėlį nuslydo, ir truputėlį elektrinė sustojo ir sako, sustojo, dabar mes ją remontuosim, greičiausiai iki sausio mėnesio ir sako, kaip gaila, dabar elektra dėl šito pabrangs Švedijoje. O, nu, dar labiau pabrangs. O vat Vokietijos atominiai elektriniai, kuri vadinasi IZAR 2, įvyko tokia nuoteka toks, nutekėjo kažkas iš elektrinės, truputėlį sustabdė tą elektrinę irgi ir sako, porą savaičių čia, reiškia, nu, mes tvarkysim tą dalyką, bet sako, viskas, kas ten nutekėjo atominiai elektriniai, viskas gerai, nesinervuokit, dažniausiai sako, kaip iš atominės elektrinės kažkas nuteka, tai viskas būna labai gerai. Tai sako, viskas okei. Okay. Britų įmonėms bus maždaug pusė kompensuojama už elektros išlaidas, reiškia. Šita mergina Malin, 22 metų, jinai yra pirma ekspertė automobilių plovimo. Norvegijoje dabar atsirado tokia specialybė, jinai, aišku, yra ne tik automobilių plovėja, bet ir automobilių dažytoja, bet kalba eina apie tai, kad anksčiau nebuvo tokios profesijos, jinai čia poliruoja automobilį ir sako, dabar yra tokia profesija ir jinai yra pirma mergina, kuri baigė tą profesiją ir jinai yra automobilių plovimo specialistė. Tai tokia, va, tokios naujos profesijos kartais atsiranda. Oktoberfest šiais metais, reiškia, irgi bus ir Osle bus toksai mažasis Oktoberfest kaip ir padalinys, taip sakykim, ir nu ir viskas brangu bus. Tai konkrečiai Vokietijoje dabar alaus bokalas kainuos 13 eurų. Aš labai gerai atsiminu, kai aš grįždavau į Lietuvą, taip kokiais 2005-2006 metais, gal 7 ir alus kainuodavo 5 litus. Nu, kaip sakyti, restorane kažkokiam 5 litus. Ir atsimenu, kai būdavo Lietuvos viešbutyje, ten tam Skybare, alus kainavo 7 litus. Aš galvoju, kaip brangu, tai dabar 7 litai kaip 2 eurai. O čia 13 eurų ir nieko, ir viskas gerai. Ir kaip sakyti, kas norės šiais metais pagirtauti brangiai, tai vat 13 eurų už alaus, reiškia, gerimuką. Praeitą kartą sakiau, už praeitą mėgstu paminėtą skaičių, kad Norvegijoje yra 200 tūkstančių dolerinių milijonierių. Tai dabar paskelbti yra nauji skaičiai, čia tarp kitko yra turtingiausias Norvegijos žmogus, kuris gyvena Maltoje, Fredriksenas. Tai dabar paskelbtas yra skaičius, kiek yra Norvegijoje milijardierių, bet čia milijardieriai tie, kurie kronomis turi, reiškia, savo turtą, nes jeigu skaičiuo taurais, reikia 0,1 nubraukti. Bet gerai, dėl vaizdo sakom, kiek yra Norvegijoje šiuo metu norvegiškų milijardierių.
Tai yra 444 milijardieriai gyvena Norvegijoje. Tai vėl, kaip aš mėgstu sakyti, kad ir kas ten būtų su ekonomika, valdžia visą laiką žino, kad yra nepaprastai daug turtingų žmonių, kuriems visą laiką galima truputėlį pakelt mokesčius, kad tokie kaip mes burundukai turėtų už ką valgyti. Tai va. Dabar čia toksai video straipsnis yra, reiškia, video reportažas. Oi, kaip čia dabar. Jo, Teksase įvyko toks dalykas, karinis, reiškia, karinis lėktuvas skraidė, treniravosi ir aukštos technologijos labai ten tų karinių lėktuvų, kad ir kokios šalies tas lėktuvas bebūtų, čia kalba eina apie amerikiečių, aišku, šiuo atveju, ir vat viskas gali labai greit sugesti, jeigu atskrenda pats paprasčiausias paukštis. Kas įvyko? Paukštis pats netyčia papuolė ne ten, kur reikia, įsikrito į automobilį, į lėktuvo turbiną, lėktuvas nukrito ir sugadino 3 namus. Tai vat nereikėjo nei Haimarso, nei Muchos, nieko, paprastas paukštukas ir technologijos eina ten, kur rusų laivas eina kartais. Tai va. Kalba eina apie Italiją, kad Italijoje yra pats didžiausias nedarbo lygis tarp jaunimo. Kitaip sakant, jeigu imti grupę tarp 15-29 metų, tai yra kas ketvirtas be darbo žmogus jaunas yra, 25%, taip išeitų. Ir kad daug žmonių, reiškia, gyvena su tėvais iki 30 metų. Tai va, tai Italijoje yra tokia situacija, o kaip minėjau laidos pradžioje apie Norvegiją, labai trūksta darbuotojų, labai daug yra darbo skelbimų ir galima bandyti dabar pakeisti darbą kažkokį geresnį. Čia toks straipsnis apie ligoninės, aiškia, kad dėl ko aš rodau jį, dėl to, kad nu, būna taip, kad užsiregistruoji ligoninę, netini į ligoninę ir tau atsiunčia sąskaitą už tai, kad tu netėjai į ligoninę. Nu, ten būna priklauso nuo nuotaikos 1000 kronų, gal 1200, gal 700, nu, priklauso nuo ligoninės, nuo miesto. Ką norėjau pasakyti? Norėjau pasakyti, kad gydytojų trūksta, ligoninės dirba, kaip sakykim, sunkiai ir jeigu kažkas užsiregistruojate pas specialistą, kurio laukite eilėje mėnesį arba du, ir jeigu jūs nenueinate pas tą specialistą sutartą dieną, taip be abejo jūs gaunate baudą už tai, kad netėjate. Bet vat pagrindinis yra dalykas, kad jūs pats netėjote ir neleidote kažkam ateiti vietoj jūsų, nes kažkas laukia, kažkam yra svarbu, kažkas, kaip sakyti, tarp gyvybės mirties galbūt, ir žmonės taip kartais pasielgia, kad sako, ai, aš neisiu, susimokėsiu, tingiu skambinti, tingiu pranešti, nes jeigu jūs praneštumėte prieš tam tikrą laiką, man atrodo, prieš parą laiko, jūs nemokėtumėt baudos, plus ligoninė paskambintų pacientui, kuris laukia, tarkim, laukia savo eilės, kurie ateis po savaitės ir jam skaitų, jeigu nori, ateik rytoj. Ir jis ateitų ir viskas vyktų. O taip išeina, kad jūs susimokat baudą, jums negerai. Bet ligoniniai gydytojai sėdi valandą laiko, nieko neveikia dėl to, kad jūs netėjot ir jie nieko kito negalėjo pasikviesti. Tai vat, nu, norėjau čia pamoralizuoti žmonės, nes pats susidūriau su ligoniniam, tai žinau, apie ką kalbu. Šita mergina, koks jos vardas? Emma, Elise, Nilsen, Rejakvam. Ilgas vardas. 21 metų, jinai apie 2 milijonus jau išleido savo skausmo gydymui užsienyje, konkrečiai Amerikoje. Ir jinai sako, kad man Norvegijoje niekas negalėjo padėti, jinai čia metus laiko pragulėjo lovai, po to ten sunkiai vaikščia, o dabar jau bėgioja. Ir jinai toliau gydosi, ir jinai gydosi alternatyvę mediciną, taip sakykim, kuri nėra taip kaip labai gal pripažinta Norvegijoje, užtat jos nekompensuoja, bet jinai sako, kad nu, jo, sveikata kainuoja ir jeigu nepadeda tradiciniai dalykai, galima kreiptis į tokius netradicinius, tai yra toks dalykas kaip Health Optimizing, tokia klinika, kur daug girdėjau labai visokių gerų atsiliepimų apie tai, Norvegų įkurta tokia klinika ir, nu, kiek aš girdėjau, ten yra daromi ne visą laiką gar, bet kartais tam tikri stebuklai su žmogaus sveikata. Tai kaip sakyti, jeigu labai kažkam reikės ir labai skaudės ir nieks jums nepadės, tai visą laiką galima ieškoti alternatyvos kažkokios. Ta klinika tarp kitko yra ir Vilniuje. Prieš tai, anksčiau, prieš savaitę, prieš mėnesį buvo rašoma apie tai, kad po badalų nuo populiarios šitos lygos, kuri buvo labai čia populiari ir visi tikėjo mokslu, pradėjo kai kurie žmonės netikėtai mirti, atsirado toksai netikėtos mirties sindromas, kai sveikas žmogus numiršta arba kai sportininkas sporto varžybų metu nukrenta, jam ten širdelė sustoja ar kas ten įvyksta. Nu ir kalba prasidėjo apie tai, kad tas skiepukas sukelia širdies visokius tokius negerus dalykus, tai dabar
išėjo naujos studijos, kurios sako, kad žmonės, kurie sirgo korona, turi 50% didesnę riziką gauti širdies smūgį, insultą, visus kitus dalykus ir kad tie, kurie žmonės nesirgo, asmeniškai aš nepažįstu žmonių, kurie nesirgo. Ar susibadė, ar nesusibadė, panašu, kad plus minus visi sirgo. Bet sako, tie, kurie nesirgo, tai jie neturi tokių, reiškia, didelių šansų numirti nuo širdies kažkokių dalykų. Bet tie, kas, reiškia, persirgo, tai jie turi ten 50% daugiau šansų susirgti, reiškia. Nu tai va, tai toksai dalykas irgi, kaip sakyt, verčiantis pagalvot, kas sako teisybę, kas meluoja. Palestinietis buvo nušautas Izraelio kareivio, kareivis greičiausiai vėl netyčia nušovė palestinietį, čia taip ir parašyta, kad sako, nu čia atvažiavo palestiniečiai su mašina, su motociklu, mes ten galvojam, šaudėm, biškį nušovėm, nieko tokio. Kai palestinietis ką nors nušauna, viskas gerai. Palestinietis, tai žinai, kai palestinietį nušaudo Izraelio kareivis, viskas yra gerai, čia tau nerusai, čia galima. Valčių pardavėjai mano, kad sekantis 2023 metai bus labai, kaip čia pasakyti, sunkus. Aš irgi taip manyčiau, kad taip turėtų būti su valčių pardavimais. O čia yra toksai Terija, jisai yra energetikos, naftos ir energetikos ministras. Tai dabar vyksta su Europos Sąjunga tokie reikalai. Norvegijai pačiai kartais trūksta elektros ir jinai tą elektrą importuoja pas save į šalį, man atrodo, iš Švedijos didžiąją dalį, gal iš Britanijos kažkiek. Bet dabar norvegai ką pasakė šitas ministras, sako, mes dabar stabdysime eksportą elektros iš savo šalies, nes mum patiem trūksta. Ir Europos Sąjunga iš karto, Europos Sąjunga ir Suomija ypač sako, ne, sako, kaip taip. Sako, jūs turite mums duoti elektros, nes jūs ten priklausote ten EEU tai sąjungai, reiškia, kaip čia dabar turi duoti. O norvegai sako, nu, sako, ne, mes neturim duoti, mes žiūrėsim pirmą savo, reiškia, reikmių, nes pas mus, nu, truputėlį panašu, kad problemėlės bus. Tai mes elektros pirmiausiai savo pasirūpinsim, nes mūsų vandens tos saugyklos yra, nu, netokios užpildytos, kad gaminti daug pigios elektros, kurią galėtume eksportuoti. Tai sako, mes dabar pirmiausiai žiūrėsim savo žmonių. Ir Europos Sąjunga sako, nu, čia jūs, norvegai, ne tik, kad daug pinigų uždirbat iš karo, bet dar ir elektros nenorit, reiškia, mum duoti ir patys šalti. Nu, sakot, negerai, čia jūs darot labai negerai. Taip, tęsiam toliau. Šita mergina, tarp kitko vardas jos Goda Jonytė, jinai nusipirko savo pirmą savo butą ir jinai yra optimistė. Jinai sako, kad, nu taip, viskas čia brangu, renta kyla, reiškia, viskas kyla ir jinai yra optimistė, kad viskas bus gerai. Dėl to optimizmo aš taip manyčiau, kad kai esi visą laiką labai optimistas, tai ir nematai to, kas vyksta iš tikrųjų pas tave aplinkui, tai po to tas optimizmas gali virsti į depresiją geriausio atveju, galbūt net ir dar blogesnius dalykus. Tai vat, jinai sako, aš optimistė, galvoju, viskas bus gerai, o čia visi tie, kurie galvoja, kad bus nelabai gerai. Ir vat, visi sako, kad bus labai negerai, kad bus toliau kils renta galvojama iki 4,5%. Čia vat parodyta, kaip jinai buvo, reiškia, kažkada tai buvo 7% 2002 metais, jinai krito, čia iki 1%, po to čia dar krito, nu, žodžiu, visai buvo, bet manoma, kad kils iki 4,5% ir sako, dabar, kai žmonės nusiperka, gauna, reiškia, paskolą būstui už paskutinius pinigus ir kai jų visas biudžetas yra suplanuotas kronos tikslumu ir po to, kai išlaidos pakyla 2-3 tūkstančiais, jų optimizmas baigėsi, nes baigėsi pinigai. Tai vat su tais optimistais ir naujais mažais butukais toks straipsnis. Finansų ministras Vedumas sako, kad padidės, reiškia, 100 milijardų išlaidos Norvegijos kitais metais. Nu, bet, kaip sakyt, pabrangs ir sako, mažiau naudosime naftos pinigų, reiškia. Stabdysime tam tikrus projektus, nu, bet daug yra surinkama pinigų per elektrą, per mokesčius, tai ta 100 milijardų, kaip sako, kotna plakal, tai yra nedaug. Yra toksai rajonas Osle, jisai vadinasi rajonas Tosenas.
Ir naktį buvo, reiškia, aktyvistai tokie žalieji, kur, reiškia, už tai, kad viskas būtų ekologiška, gražu ir švaru. Tai jie perėjo su peiliukais per stovinčius visureigius ir subadė jiems padangas. Nu, ne visas padangas, po vieną padangą perdūrė, reiškia. Ir taip jie reiškia savo, kaip sakyt, palaikymą žaliam visam kursui, žaliai ekonomikai. Tai vat, nu, taip yra žmonės, kai kurie tokie yra, kokie yra. Profsąjungos sako, kad taip kaip pakilo palūkanų normos, kad bus taip, kad daug kas neteks darbo ateity. Tai aš vėl norėjau grįžti truktų švadžių vėl iš pradžių. Tai norėjau pasakyti, kad vėl 30% įmonių ir valdiškų įstaigų neranda darbuotojų, trūksta darbuotojų. Tai jeigu kažkas neteks kažkur darbo, tai gal vat į tuos 30% ir susikomponuos visi gražiai ir vėl visi gražiai laimingai gyvensim. Nina dirbo 10 metų Barnevarnet kontorai ir jinai sako, aš daugiau dirbti negaliu, nes nu, gali išprotėti tenais. Tai jinai čia trumpai papasakojo savo istoriją, tai aš dar trumpiau nusakysiu. Jinai, reiškia, susidurdavo su tuo, kad daug labai būdavo šeimų, kuriuose būdavo problemų, vaikai buvo, kaip sakyti, problematiški. Jinai tas problemas prasineždavo namo, negalėdavo, reiškia, ramiai savo gyventi po darbo. Plius, kad už tą darbą nedaug mokėdavo pinigų ir dabar nedaug moka. Barnevarnet sistemoje yra labai didelė kadrų kaita, žmonės ilgai ten neišdirba ir dėl krūvio, ir dėl algos mažos, ir dėl visų tų problemų. Ir sako, aš jau pradėjau naktį nemiegot, pradėsidėjo man visokios depresijos, sako, aš daugiau negaliu, nes aš, nu, sako, tapsiu neįgalito ir jinai išėjo. Tai vat, nu, tokie reikalai ten yra. Hitų pardavimai, reiškia, toliau krenta ir va čia yra toksai hitų rajonas, kuris čia yra, nepasižiūrėjau, Raulandas, jo, toksai rajonas, reiškia, hitų salgas, pardavimai sumažėjo per pusę. 50%, žmonės nori daug kas parduoti, ne visi nori pirkti. Yra toksai dalykas, kaip kad tu gauni stipendiją, tai yra 4979 kronos per mėnesį, jeigu tu išsikraustai iš tėvų namų, reiškia, ir eini kažkur tai mokytis toliau. Tai va šita mergina, Matilda, 17 metų, jinai išsikraustė iš tėvų namų, nes tam miestelį, kur jinai gyveno, nebuvo tam tikros mokymo įstaigos, kur jinai galėtų toliau mokytis, studijuoti, ir jinai išsikraustė ir gauna va tokią stipendiją. Ir sako, tai yra 500 kronų per savaitę ir iš jos reikia kažkaip tai pragyventi. Nu tai va, norima didinti tą stipendiją dėl to, kad šiuo metu yra 24 tūkstančiai moksleivių, kurie va taip va gyvena, reiškia, gauna tokią stipendiją iš Leonio kasas. Ir reiškia, gyvena nepastevus namie, studijuoja kažkur didesnė mieste, nes Norvegijoje yra daug salų, daug tokių rajonų, kur kaip sakyti, ne viskas ten yra. Ir nu, sako, kad neužtenka tų pinigų ir sako, joks užsienietis atvažiavęs į Norvegiją iš 5000 kronų neišgyventų, nes nu, už viską reikia mokėti ir tie bendrabučiai, kurie skirti tokiems moksleiviams studentams, jie nu, negauna tų bendrabučių ir yra priversti nuomuotis būstą, kaip sakyt, normalioj rinkoj, kur yra brangu viskas, tai vat kai kas, nu, bando už tiek išgyventi. Šita banko, kaip pasakyt, analitikė, kaip jinai banko tokia, nu, ale Nausėda buvęs. Jinai sako, kad ateityje nekilnojamo turto kainos kils. Nu, ateityje, tai vėl šitai pasakyti, ateityje čia apie metus kalbam, apie 300 metų. Ir iš karto sekantis straipsnis sakoma, laukiama, kad 4% kris. Sekančius 12 mėnesių. Tai čia dabar kils jos ar kris? Aš manau, kad nu, nieks nežino, kaip bus, bet nu, nelabai ekonomikoje yra viso pasaulio. Amerikos bankas pakėlė irgi palūkanų normą 0,7%, trečią kartą iš eilės. Tai va dabar koks tas Amerikoje yra tasai procentas, nežinau. Jo, kažkoks yra, nežinau, nesvarbu. Esmė, kad visi kelia palūkanų normas ir taip yra. Šitas var žmogus dešiniai pusėje, o tu išmoko kinai gaminti robotus, atrodo kaip žmogus. Beveik, tai toks biški robotas. Vienu žodžiu, čia kairiai pusėje sėdi Norvegijos užsienio reikalų ministrė, Anniken Huitfeldt. Ir jinai buvo susitikus Amerikoje su Kinijos, reiškia, užsienio reikalų ministru.
Ir jie kalbėjusi, sako, kinas tas sako, galim kalbėtis apie viską, kol jūs parenkate teisingus žodžius. Ir čia kalba eina apie tai, kad norvegai pasisako prieš ungurų ten tą genocidą ir visus tos dalykus. Ir sako, iš karto pastebėjau, Norvegijos šita ministrė sako, iš karto pastebėjau, kad korona niekur nedingo Kinijoje. Ir sako, reikėjo užsidėti ne paprastą kaukę, o ten tą tokią mandresnę kaukę, kuri rimtesnė yra. Ir sako, vat, batukus iš karto persiaviau, jinai, vat, matot, kaip Norvegija vaikšto su sportiniais batukais tokiais, su kedais, nes, Norvegai tokie paprasti, jie, kaip sakyt, ir į mišką gali išeiti su čebatais, viskas gerai. Tai va, jinai vaikščio su paprastais batukais atskridus į Niujorką ir sako, taip kaip jau einam susitikti su tuo, reiškia, robotu, tai sako, apsiaviau tokius jau, oficialius batelius. Tai čia jinai gatvėj persiavė batelius ir nieko. Vienu žodžiu, ir va, matot, sėdi irgi kinų tas robotas sėdi be kaukės, nes jis robotas, tai neužsikrės, šitie žmonės su kaukėm, ir Norvegija sėdi be kaukės, o tie du su kaukėm. Nežinau, kodėl vieni būna su kaukėm, kiti be kaukių, bet kažkaip taip yra. Vienu žodžiu, ir jinai gražiai kalbėjo apie tuos ungurus, reiškia, jinai tenai suformulavo gražiai tuos sakinius, kad kinai toliau kalbėtųsi ir dabar Kinijos ir Norvegijos santykiai yra normalūs, nes po 2016 metų, kai Norvegai teikė ten tai disidentei Nobelio taikos ar kokią ten premiją, tai Kinai truputėlį pasišiaušė, bet dabar lygtais vėl viskas plius minus gerai, nes Kinai irgi mėgsta lašišą valgyti ir va, taip pat. Šitą straipsnį rodau dėl vienintelio sakinio. Kaip moka pasakyti sakytojai va tokius sakinius, kad kaip sakyt, taip pasako gražiai, kad iš tikrųjų viskas labai baisu, bet taip gražiai pasako. Taip ir sako. Šitas šefas sako, kad palūkanų pakėlimas bus, reiškia, daugam tai bus visai kitas gyvenimas, visai kitos dienos. Bus daugeliu visai kitas gyvenimas po šito dalyko. Tai nesako, kad viskas brangsta, neteksi darbo, ten bla bla, bet sako, viskas labai pasikeis jums. Tai vat, supraskit, kas kaip norit. Tesla atšaukė 1,1 automobilių, 1,1 milijono automobilių Amerikoje, nes ten su programinė įranga negerai kažkas, tai vat, automobiliai grįžta truputėlį. Šitas milijardierius Norvegijos, jisai Trundas. Jisai nori statyti tokią atominę elektrinę, kuri bus futbolo aikštės dydžio. Nebus jinai kažkokia labai didelė, jinai ten vadinasi kažkaip modulinė atominė elektrinė, jinai bus tokia nedidukė, jų norima yra statyti kelios ir sakoma, kad norint vėlgi pereiti prie žalios tos visos energetikos, reikia atominių elektrinių, bet to niekaip. Ir jisai nori pats privačiai statyti, turi finansų ir vat planuojama toks dalykas. Rusai irgi atšaukė vizas, ne rusai, o norvegai atšaukė vizas rusams, kad rusai negalėtų bėgti iš savo šalies, o važiuotų ir kariautų, nes kamu vaina, kamu matradna, reiškia, jeigu rusai pabėgs ir nekariaus, tai nelabai išeis uždirbti iš to, tai rusams liepiama važiuoti atgal ir kariauti, jų neįsileidžia norvegai irgi. Sėdi čia ministras pirmininkas kairiai, dešinėje finansų ministras ir jie, reiškia, dalina tas išmokas už elektrą ir čia taip irgi skaičiau, taip išeina, kad tie žmonės, kurie yra turtingi, tai jiems yra padengiama, taip sakykime, grupiai 49 tūkstančiai kronų, o tie, kas nelabai turtingi, 21 tūkstantis kronų. Ir taip ir sakoma, kad turtingesni žmonės gauna daugiau, reiškia, išmokų. Tai vat, straipsnis ilgas, neįdomus, bet tokia situacija. Buvo toksai TikTokeris ir jisai parodė, kaip galima pavogti Kia ir Hyundai automobilius, netgi buvo toksai, gal ir dabar yra dar toksai challenge'as, reiškia, Hyundai'us challenge'as arba Kia's challenge'as, reiškia, sako, pavokim automobilį labai greit ir paprastai. Ir jie ten rodė, kaip tą dalyką padaryti galima, o kodėl tai galima padaryti, va, taip ir vadinasi Kia challenge, arba vadinasi Kia Utfordringer, čia norvegiškai Utfordringer, okei. Okay. Reiškia, tai dalykas yra tas, kad iki 2021 metų didžioji dalis Kia ir, kaipgi tas, Kia ir Hyundai automobiliai neturėjo imobilizerių raktuose ir juos buvo paprasta užvesti. Kodėl neturėjo? Teisingai, todėl, kad įmonės taupė pinigus taupė ir sako, ai, kam tas imobilizeris bus taip pigiau. Ir dabar Kia ir Hyundai automobilių savininkai Amerikoje padavė tas įmonės į teismą, kad va čia taip yra, kad parodyta yra, kaip galima lengvai pavogti automobilius. Libijoje užsidarė bankai neribotam laikui, tai kas turit grynų pinigų gerai, kas neturit, tai nelabai gerai.
Britai, reiškia, Britų ministrė Liz Truss leido ieškoti skalūninių dujų ir naftos, reiškia, pas save šalyje, nes energetinė krizė, reikia daryti, ką daryti. Gal pradės, nežinau, Londone ieškoti iš pradžių. Ir sako, kad tai buvo uždrausta 19 metais to dalyką daryti, dėl to, kad nuo šitų ieškojimų kažkaip tai tas, kai tu ieškai, sukelia žemės drebėjimus. Tai galbūt čia irgi pabaigos pradžia bus matyti, bet galima ieškoti. Nu ir va, čia tasai banko pakelimas, reiškia, pakėlė 0,5% palūkanas, dabar yra 2,25 ir čia dar ne pabaiga. Čia toks irgi apie Patek Philippe laikrodį, kas žino, tas gerai, kas nežino, tai kaip sakyti, taip jums reikia. Reiškia, žmogus pirko laikrodį Vokietijos mieste Kylyje, įsėdo į keltą, atplaukė į Norvegiją ir ėjo per raudoną koridorių, kad deklaruoti, kad jis pirko tą laikrodį. Ir muitininkas pažiūrėjo, sako, o, sako, jūsų laikrodukas turi krokodilo, reiškia, aligatoriaus apyrankę. Ir atėmė tą laikrodį, reiškia, su visą tą apyrankę, laikrodis brangus, prabangus, visoks koks. Nelabai supratau šito straipsnio, nes daug, kaip sakykime, laikrodžių turi aligatoriaus apyrankės. Ir tai nebūtinai turi būti Pateko laikrodis, tai gali būti šiaip laikrodis už 2-3 tūkstančius eurų ir jis jau gali turėti aligatoriaus apyrankę, nu gal už 5 tūkstančius eurų, okei. Okay. Tai ką dabar tuos visus laikrodžius atiminės, bet vat aligatoriaus negalima, atėmė ir žiūrės, kas ten bus. Skate Tatnas sako, kad reikėtų pasitikrinti skate kortą dėl to, kad taip kaip dabar pakilo palūkanų normos, tai keičiasi visos išlaidos, visi planavimai, gal ten kažkas kažkur persikraustė, gal kažką, tai kad kitais metais būtų nuskaičiuojami tiksliai mokesčiai, reikėtų juos pasitikrinti, ar viskas ten yra gerai. Įvyko toks dalykas, šalia Oslo, reiškia, 46 metų Lenkas nužudė 57 metų vyrą, Vladą Kvederį. Tai vat Lorenz Kūgė, tai gavo 11 metų tas Lenkas pasėdėti ir beveik 800 tūkstančių kronų turės sumokėti iš viso tiek šeimai žuvusio, tiek sūnui. Reiškia, nu vat toks dalykas įvyko nelabai linksmas, tai užuojauta artimiesiems. Jungtinės tautos sako, kad reikėtų kažką daryti su sankcijomis Rusijai dėl to, kad panašu, kad kitais metais, nes šiais metais dar nu kaip ir hihi haha viskas, bet kitais metais bus badas toks jau rimtas. Nes šiuo metu badauja 345 milijonai žmonių, tai yra dvigubai daugiau negu prieš metus, negu 2019 metais. Ir sako, taip kaip yra tos trašos, reiškia, kokios ten amonio trašos, nu, žodžiu, tos trašos, kur iš Jara naudoja, vat, reiškia, Jara Norvegijos tai įmonė trašų naudoja savo trašų gamyboj, tos trašos eina iš Baltarusijos, iš Rusijos ir sako, jeigu toliau bus tos sankcijos, kurios dabar yra, tai kitais metais tikrai tikrai bus badas ne tik ten, kuris dabar yra, bet ir daug kur, dėl to, kad nu, be trašų niekas neauga, tai sako, reikia stabdyti tas sankcijas, nes bus bėda. Viena iš keturių moterų Norvegijoje neteina daryti mamografijos, tai yra tokia procedūra, kai moterims tikrinama yra, ar nėra krūties vėžio. Tai jeigu moteriai virš 50 metų iki 69 metų, tai joms yra, reiškia, nemokamai tas dalykas tikrinama ir nu, viena iš keturių moterų nepasirodo. Tai būtų gerai, kad pasirodytų, nes moteris mums reikalingos, gražios ir sveikos. 2000 maždaug Norvegų yra nustatyta bloga diagnozė, aš manau, kad daugiau 2000 yra, bet kas aš toks, kad manęs klausytų kas nors. Kinai pasakė tokį dalyką savo žmonėms, kad stenkitės nebendrauti, nesiliesti prie užsieniečių, nes jie gali perduoti tas Obamos pogelių lygą. Ir jeigu žmogus grįžęs iš užsienio, tai geriau su juo 2-3 savaitės irgi nebendrauti, nesiliesti, nes jis irgi gali perduoti tą lygą, tai sako atsargiai. Bidenas pasakė, kad korona pandemija Amerikoje baigėsi. Tai ok. Europos parlamentas sako, kad Vengrija negali būti toliau traktuojama kaip pilna demokratinė valstybė. Tai toliau vyksta viduje Europos Sąjungos tokie va, dalykai. Naftos fondas, reiškia, nusprendė iki 2050 metų neinvestuoti į įmonės, kurios netitinka žalios ekonomikos, taip sakykime, kuri neturi nulio išmetimo CO2. Tai buvo sukritikuoti jie dėl šito ir jie, pavyzdžiui, atsisakė investuoti į
indų įmonė, kuris stato vandens hidroelektrinę, taip sakykime, ir sako, kad tai yra absurdas, kad tai yra nesąmonė, kad, nu, ką jūs darot nesąmonės. Tai va, toliau mokytojai streikuoja ir baiminamasi yra, kad bus nutrauktas tas streikas prievartiniu būdu, taip sakykime. Būna ir toks pasirodo dalykas ir sako šita mokytoja, kad Norvegijoje ir taip trūksta mokytojų apie 26 tūkstančių ir sako, jeigu jūs dabar nepadarysite to, ko mes reikalaujam teisėtai, tai sako, dar bus mažesnė motivacija būti mokytoju ir kai kurie mokytojai, nu, išeis iš darbo, nes nu kam. Danai sako, kad norvegai turėtų elgtis taip kaip danai, duoti savo uždirbtų pinigų labai daug toms šalims, kuriams labai blogai, nes norvegai uždirba iš karo, iš visų kitų dalykų ir sako, dabar reikia dalinti su tais, kurie nemoka skaityti ir rašyti. Šeštadienį buvo prie Sturtingeto mitingas susijęs su tuo, kad su Irano režimu konkrečiai, dėl to, kad buvo moralės policijos sugauta 22 metų Mahsa Amini mergina, ją atidubasino policija ir jinai numirė. Ir moteris kirposi plaukus nuo galvos, degino, reiškia, ir visai kaip protestavo dėl to, kad, nu, režimas yra, nu, tam jis ir yra režimas, kad jisai būtų toks, nebūna gerų režimų. Tai va, tai žmonės Osle pareiškė savo solidarumą su ta, reiškia, moterim, kuri buvo nužudyta, su tais, kurie priešinasi valdžiai dabartiniai Irano ir, nu, vat, vyksta Irane irgi judėjimai tam tikri, apie kuriuos mes daug labai nežinom, bet ten vyksta irgi žmonės išeina į gatves. Toliau skraido virš naftos platformų norvegiškų net pažinti dronai. Nieks nežino, kas tie dronai, iš kur jie atsirado, ką jie daro, bet sakoma yra, kad jie žiūri, stebi, kas vyksta naftos platformose. Nu, naftos platformose dažniausiai išgaunama nafta, nežinau, ko ten žiūrėti ir skraidyti, bet tie dronai yra pastebimi toliau ir neaišku, kas ir kaip, bet, nu, aš tai spėju, iš kokios šalies tie dronai yra, iš kitos, nu, aišku, gali būti iš kelių šalių, bet esmė, kad, nu, nelabai geras dalykas. Tai va, ir taip kaip mokytojai streikuoja, tai komunos o sutaupo per dieną 24 milijonus kronų, aš taip suprantu, sutaupo dėl to, kad nemoka algos. Tai labai man keista pasirodė, nes kai žmonės streikuoja, jie gauna algą, kiek aš žinau, bet okei. Okay. Tai sutaupom yra 24,3 milijonai kronų algos ir šita vat moteris jinai sako, kad okei, okay, tai jeigu jūs sutaupote tiek pinigų kasdieną, tai investuokite tuos pinigus į, reiškia, į vaikus, į nu, vaikams reikia tų pinigų, tai vat nežinau, kaip čia baigsis, nes, nu, yra daug, kur reikia pinigų ir vat jeigu taip sutaupoma, būtų gerai stabdyti. Dabar nestabdyti, o padėti su tais pinigais. Kalba eina apie tai, kad šiais metais bus gripo labai didelis protrūkis ir nu, aš irgi turiu savo nuomonę, kodėl čia kas kaip ir bus. Dėl to, kad tie žmonės, kurie susibadė, jų imunitetas dabar sausau yra. O kai namie bus maksimum 19 laipsnių, arba žmonės bijos šildyti namus ir jų imunitetas yra sausau ir dar yra visokie gazdinami dalykai jiems sakomi, tai jų imunitetas dar susilpnėja ir jie tada gali pradėti sirgti ir numirti ant galo. Čia toks optimistinis variantas, aišku. Tai va, tai sakoma yra, kad reikia savivaldybėm pasiruošti, nes labai daug gali sirgti žmonių, ypač vaikų, ir sako, būkit pasiruošę, tuoj prasidės visi dalykai. Šita moteris, jinai yra Rusė Norvegija per brūkšnelį, Polina Vorobėva, jinai sako, kad visgi reikėtų atidaryti sienas tam, kad išleisti ruselius, kad tie ruseliai nekovotų, nekariautų. Nes sako, jeigu jūs laikysite ruselius uždarę Rusijoje ir neleisite jiems išvažiuoti, jiems neliks kito pasirinkimo, tik eiti ir kovoti, reiškia, į karą kažkur kariauti. Tai sako, būtų gerai atidaryti sienas. Nu, tai vat vienintelė protinga moteris. Ne taip tie, kurie uždarė viską. Haitė toliau dega gatvėse viskas, dėl to, kad Haitė neramumai, viskas brangu, viskas čia prasidėjo dėl benzino kainų. Suomiai pasakė, kad daug rusų bėga iš Rusijos per Suomiją automobiliais ir sako, padaugėjo apie 20, reiškia, nuo 5 tūkstančių grubiai iki 3 tūkstančių, tai čia kažkur tai, nu, gal 30% padaugėjo rusų bėgančių iš Rusijos per Suomiją, nes nelabai yra kitaip ten bėgti. Nu, dar per Norvegiją gali, bet šiaip lėktuvai neskraido. Ir vat Suomių policija pasakė, kad jie pamatė kažkur socialinėse tinkluose, kad yra 35 km eilės prie Suomijos, reiškia, sienos, Rusijos Suomijos, ir sako, kad tai yra melagienos,
geras lietuvių žodis melagienos, niekada jo nevartoju, dieve dieve. Tai va, reiškia, kad tai yra netikra naujiena, kad tai yra ne 35 km eilė toli gražu, o yra apie 30% padidėjusios srautas. Tai va. Vokietijoje, reiškia, yra tokia įmonė Uniper, jinai yra energetikos tokia didelė gigantė ir jinai susidūrė su tokiom didelėm problemom dėl to, kad rusai neduoda dujų, reiškia, visai, kad Vokietijos vyriausybė perėmė šitą įmonę ir dabar tvarkys ją pagal save. Šita pelėda įkrito į kaminą, atvažiavo gaisrininkai, pelėda išleido, pelėda išskrido ir viskas buvo labai gerai. Nu ir va čia irgi Norvegai, reiškia, per Murmanską neleidžia rusams atvykti į Norvegiją ir sako, net, kakoj tvoj kabinet, grįžkit atgal ir kariaukit. Ir čia toks įvykis įvyko šią savaitę Madjorkoj, tai buvo va toksai įdomus sukurys tornadas, ar kaip jį pavadinsi, ir ne vienas, ir keli buvo, tai tokie labai, nu, neįprasti vaizdai, kaip sakykim, tai va toks buvo užfiksuotas dalykas. Toliau naujiena yra apie, va čia neblogas visai. Šitas vyrukas, jisai, reiškia, užsidėjo ant pilvo tokią, reiškia, aparatūrą, kuri jam suteikdavo skausmą. Ir šitas, jo, sako, labai stiprus skausmas yra, kai moteris turi menstruacijas ir, reiškia, darė bandymą. Va šitam vyrukui, reiškia, uždėjo visą aparatūrą ir jį kankino. Taip pavadinkim, kankino ir sako, moterys, nu, ne visos sunkiai perneša menstruacijų laiką, bet kai kurios sunkiai. Tai va, tai jam, reiškia, viską uždėjo ir jį pradėjo kankinti. Tai va. Tai va, ir jisai buvo kankinamas, čia kalba šita gydytoja, kaip kas reiškia, žodžiu, jam patiko, jisai suprato, kad būti moterim tai nėra taip paprasta, kad visgi kas mėnesį tenka susidurti su tam tikrais iššūkiais. Tai va, atsidūrė moters kailė. Kristian Sande pirmą kartą nuo 2007 metų gimė 4 liūtukai. Liūtukė mama Kira atsivedė 4 mažus pukuotus žvėriukus. Čia vat yra ir vaizdo toksai, buvo tiesiogiai čia filmuojama, kaip tie žvėriukai gyvena. Tuoj čia pasikraus. Tai va, tai tie žvėriukai reiškia, kodėl nepasikrauna. Bandom iš naujo. Tai va, tai tie žvėriukai reiškia, ne žvėriukai, o liūtukai buvo vat. Jie stebimi buvo čia po to, kai atsivedė, jinai iš pradžių vieną atsivedė liūtuką, po to dar 3 išlindo broliukai, kaip sakyt, ir jinai labai gerai jaučiasi, ir liūtukai labai gerai jaučiasi, ir visi labai laimingi, happy, didelė šeima, ir jie čia miega, ir jie ilsisi, jiems svarbu, reiškia, ir pailsėjus būti, ir paėdus, ir taip kaip liūtai yra nykstanti rūšis, tai vat, jie visi dabar yra labai saugomi, stebimi. Tai va, tai šiam kartui turbūt tiek naujienų. Ačiū visiems, kas manęs klausėte. Ačiū, kas siunčiate automobilių nuotraukas vardinių, tiek norvegiškų, tiek lietuviškų, tiek iš kitų šalių. Mes kaip ir kiekvieną savaitę rodom jums 10 naujų vardinių numerių. Tai visiems labai didelis dėkui. Dėkui, kas prenumeruojate mane YouTube kanale, susiradę ten mane po reiškinikų Katino žinios iš Norvegijos. Tai ten aš turiu savo asmeninį kanalą. Dėkui visiems, kas remiate karžygį. Taip pat ačiū, kas siunčiate man nuotraukas ar kažkokias kitas naujienas per Telegram programą. Tai ten mane gali rasti po niku Rusai puola. Tai labai daug sulaukiu aš iš jūsų nuotraukų. Tai visiems labai ačiū. Tai turbūt šiam kartui tiek. Visiems dėkui, kas klausėte, kas esate geri, gražūs, protingi ir tie, kurie mylite vieni kitus, kurie padedate savo artimiems, kurie mylite savo tėvus, ypač mamas. Tai visiems labai didelis dėkui ir susitiksime po savaitės su Dievu. Iki.